Na, visų pirma, reikia paminėti tai, jog kam yra perkamas nekilnojamasis turtas. Ar tai perkama savo gyvenimo poreikiam, ar tai yra perkama dėl investicijos. Iš tiesų žmonės dažnai daro klaidą, kuomet pirkdami NT savo gyvenimo poreikiam, pradeda galvoti ir daugiausia dėmesio skiria klausimui, ar šitas turtas atsipirks, ar ateityje galės aš jį lengvai parduoti, ar jisai bus įdomus kitiems žmonėms. Aš visą laiką savo klientam patariu pirmiausiai įvertinti savo asmeninius poreikius ir pasižiūrėti tiesiog, dėl ko aš šiandien dienai perku nekilnojamąjį turtą, ar tai būtų namas, ar būtas, ar sklypas. Tai tiesiog verta atkreipti dėmesį pačius kriterijus, kaip vieta, kur aš noriu gyventi, kokio man dydžio reikia to ploto, ar tai būtų būtas ar namas, kiek ten turėtų būti kambarių. Tokius atsakius klausimus, tada met galima galvoti, kokio lygio turtą aš galėčiau savo leisti šiuo metu. Tai vėlgi, aišku, reikia vertinti realiai, galbūt nesivaikyti prestižinių rajonų ar kažkokių tai kitų standartų ir vėlgi atsižvelgti savo asmeninius poreikius, pagal ką jūs tą turtą perkate. Po to, kada šitie dalykai yra vertinami, visą laiką galima vertinti ir iš rinkos pozicijų, ar toksai turtas, kuris galbūt jums patinka ir jį norėtumėte jau pirkti savo, ar jisai atitinka realią rinkos vertę, ar nėra pervertintas, ar nėra kažkokių esminių trūkumų, dėl kurių jį parduoti ateityje tikrai būtų sudėtinga.